Medžių įvairovė Lietuvoje milžiniška. Jie skiriasi savo rūšimi, aukščiu, pločiu, pavidalu ir dar visaip kitaip. Šiandien laidoje, kur giria žaliuoja, ypatingi Lietuvos medžiai ir išskirtiniai medynai. Na tai vienas iš svarbiausių mūsų tikslų tai yra Lietuvos miško genetinių išteklių išsaugojimas ir ateities miškų pagerinimas selekcinėmis priemonėmis. Retai kas susimasto, kad medžiai kaip ir žmonės paveldi, taip pat paveldi požymius ir savybės. Paveldi tiek išorinius požymius, tiek atsparumą, kokybinius rodiklius. Dėl to vykdant medžių selekciją yra pirmiausia atrenkamos pačios geriausios Lietuvoje populiacijos. Tose populiacijose atrenkami patys geriausi medžiai, taip vadinami rinktiniais medžiais. Pirmiausia yra atsparumo rodikliai, kad medžiai būtų atsparūs įvairiem nepalankiem faktoriam, šalčiams, šalnoms, vidiniam puviniui, ligoms, kenkėjams turi būti atsparūs. Labai svarbus rodikliai yra ir kokybiniai rodikliai. Stiebų tiesumas, nusivalymas nuo šakų, medienos kokybiniai rodikliai, šakų storis, lajos forma. Šiuos medžius, pavyzdžiui, vienas medis geras ar keli medžiai geri auga ši čia Dubravoj. Kitus gerus medžius atrenkam, leiskim Alytui, dar kitus Kazlų Rūdoj. Jie tarpusavy susikryžminti neturi galimybių. Tai juos tada vegetatyviškai padauginam ir sukeliam į sėklinę plantaciją, kad tarpusavy galėtų kryžmintis ir duoti gerus palikonis. Na taip sukuriamos pirmos kartos sėkliniais plantacijos. Jeigu iš šitų medžių yra įveisiami bandomieji želdiniai, iš palikuonių ir palikuonyse yra atliekama atranka. Ir iš geriausių palikuonių yra įveisiamos antros kartos sėkliniais plantacijos. Na ir sekantis etapas tai yra jau žinomų genotipų tarpusavy kryžminimas. Tai yra įveisti želdiniai skirti būtent kryžminimams. Pasak Juozo Baltušio, visas Zarasų kraštas gražus. Pamateisi iki gyvenime ir jau nebepamirši, kokias žemės planetos grožybės bepamatytum. O už vis labiau traukia jis kiekvieno širdį garsiųjų milžino, žilagalvius, telmužės ąžuolų, seniai pragyvenusių vienmečius visoje Europoje. Dūkšto ąžuolynas yra unikali vieta. Tai vienas iš didžiausių ir seniausių natūralių iki šių dienų Lietuvoje išlikusių ąžuolynų. Jis užima net 300 hektarų plotą. Didžiausios dalies jame augančių ąžuolų amžius per 200 metų. Tokių ąžuolų, kokia auga Juravos ąžuolynė, retai kur pamatysi. Būtent čia Juravoje užaugo vienas aukščiausių Lietuvos ąžuolų. Mes randamės Jurbarko miškų urėdijoje, Juravos girininkijoje. Ąžuolo genetinėme draustinyje, kuris yra įsteigtas 2002 metais, tuo tikslu, kad saugoti perspektyvius ąžuolus, rinkti nuo jų giles ir dauginti klonus. Štai prieš jūs yra vienas iš didžiausių Lietuvoje ąžuolų. Jo aukštis siekia 37 metrus, skersmuo 44 cm. O šiaip visų šių ąžuolų vidurkis yra apie 35 metrai aukštis. Ar žinojote, kad seniausios pušys Lietuvoje auga čia, Vilniuje, Vingio parke? Joms yra tikrai daugiau negu 200 metų, o kai kas skaičiuoja, kad net ir apie 300. Šiuo metu esame prie aukščiausios Lietuvos pušies, Labanoro giroje, Kiauneliškio rezervate esame. Šitą titulą paveržėm gal prieš 10 metų, iš Punios Šilo. Anksčiau aukščiausia Lietuvos pušis auga Punios Šile. Ši yra 44 metrų, taigi bent 1,5 metro už Punios Šilo pušį aukštesnė. Nežiūrint to, kad ji buvo rasta 2006 metais, tik šiemet jinai gavo gamtos paminklo statusą, buvo suteikta ir šiemet agentūra Faktum irgi ją oficialiai registravo kaip aukščiausią Lietuvos pušį.
Noriūnų miško eglė yra pati aukščiausia Lietuvoje ir akylai saugoma valstybės. Nors eglės aukštis tikrai įspūdingas, virš 44 metrų, tačiau ji aukščiu nedaug išsiskiria iš kitų miške augančių savo aukštakiamenių sesių. Rambyno regioninėme parke auganti daugiakamienė paprastoji raganų eglė paskelbta gamtos paminklu. Jos aukštis 32 metrai, liemuo 5 metrų ir ji šakojasi į 18 kamienų. Pasakojama, kad dar mažos eglaitės viršūnė prajodamas nukirto Napoleonas, todėl ji tokia keista ir išaugo. Specialistai linkia manyti, kad šį medį suformavo žmogus arba sužalojo gamtiniai veiksniai. Tai vienintelė tokios neįprastos formos paprastoji eglė ne tik Lietuvoje, bet ir Europoje. Mes esame įpratę manyti, kad rudenį lapus numeta lapuočiai. Bet ar jūs žinote, kad Lietuvoje yra mažiausiai vienas spygliuotis, kuris kiekvieną rudenį irgi numeta visus savo spyglius? Aš esu tikras, kad jūs apie jį bent jau girdėjote. Taip, tai yra maumedis. Mes esame Prienų miškų urėdijos naujosios ūtos girininkijoje, Jaksnės miške ir šiame miške turime žymų Lietuvoje maumedyną, kuris garsus ne tik Lietuvoje, bet galbūt net ir visoje Europoje. Tai turim pasididžiuot kuo. Šiame medyne auga ir aukščiausias Lietuvos medis. Tai yra lenkinis maumedis. Anksčiau buvo išskiriamas kaip atskira rūšis, dabar mokslininkai pripažįsta, kad tai yra europinių maumedžių lenkinis porūšis. Mes esam Dubravos giriai. Dubrava, kaip tas pats žodis kilęs iš rusiško žodžio duba ąžuolas, ir manoma pagal žiedadulkių tyrimus žemės sluoksnėse, kad ši giria, pirminė tokia, ir prieš daug metų čia buvo ąžuolynas. Na, žmonės įsivaizduoja, kad miškas yra kažkokia tai tik tai medžių visuma. Tačiau miške medžiai nėra vienodi ir jie savo genetiką, savo genetinę sudėtim skiriasi. Genetinės informacijos, sakykime, 98% yra vienodos, o tie 2% lemia va tos didelius skirtumus tarp medžių, kurie gali būti esminiai medžių išlikimui, medžių kokybei. Todėl mes turim saugoti genetinius išteklius? Todėl, kad medžių genetinė įvairovė, būtent būdinga tom atrinktom gerom populiacijom mūsų, formavosi labai ilgą laiką. Žmogaus ūkinė veikla keitė miškus labiausiai. Todėl vat, būtina mums fiksuoti tas genetinė įvairovė medynuose ir ją išsaugoti. Čia mes esam ąžuolo sėkliniame medyne, kuris yra atrinktas kaip vienas iš geriausių medynų šioje visoje Dubravos populiacijoje. Šis medynas atrinktas pagal ąžuolo medžių sveikatingumo rodiklius. Čia sveikos lajos, nepažeistos kenkėjų, taip pat pagal kokybės rodiklius. Medžiai yra be šakų, tiesus, geros medienos, be puvinio. Vienu žodžiu, ne tik saugom, bet ir sėkmingai naudojam tą medžiagą, to medyno, ateities kartoms, ateities miškų išauginimui. Kauno Marių regioninis parkas bene labiausiai lankomas ir kauniečių, ir aplinkinių gyventojų. Arlaviškių botaninėme draustinyje yra natūraliai išaugęs kadagynas. Kas jį kada nors regėjo, niekada nepamirš šio puikaus reginio. Parko darbuotojai kadagių slėnį vadina Lietuvos nacionalinė vertybė. Esame paprastosios eglės sėklinėme medyne.
Kazlų Rūdos girininkijos kvartalas 2, sklypas 1, medynų plotas 4,7 hektarų. Medynų šio amžius yra 74 metai, vidutinis medžių aukštis 28 metrai, o vidutinis medžių diametras 28 centimetrai. Pagal selekcinio vertinimo kriterijus medynas yra įvertintas 4 iš 5 galimų balų. Šio medyno paskirtis yra aukštos selekcinės vertės sėklų rinkimas. Šis objektas yra išskirtas 2001 metais ir įtrauktas į Lietuvos miško sėklinės bazės sąvadą. Kiekvienais metais šiame medyne ir apskritai mes vykdome stebėjimus fenologinius ir nustatę, jog tais metais gali būti sėkliniai metai, mes vykdome atrankinius kirtimus, kurių metu kertame medžius, o nuo nukirstų medžių renkame kankorėžius ir vykdome sėklų ruošą. Šiuo metu esame sukaupę iš šio sėklinio objekto Dubravos sėklų saugykloje 41,5 kg sėklų, o Lietuvos genų banke 0,4 kg sėklų. Žiūrint į ateitį, kad šitas medynas pastoviai būtų atnaujina, reikia tam ruoštis jau iš anksto. Tuo tikslu 2016 metais valstybinės miškų tarnybos specialistai davė rekomendacijas, kad po atrankinio kirtimo reikia būtinai pašalinti kirtimo atliekas, nepageidaujamą augmeniją, ir kadangi bus tuo metu išplečiamos esamos aikštelės, pagerės lajų apšvietimas, pagerės medžių derėjimas. O prieš pat sėklų barstymą reikalinga paruošti dalinai dirvą. Tai yra supurenti dirvos paviršių, kad sėklos galėtų laisvai įsibarstę jos ten sudygti. Mes tą padarėme. Ir štai jau mes turime pirmuosius eglės savaiminukus ir tikimės, kad ateityje tokiu būdu mes šį medyną laipsniškai galėsime atnaujinti savaiminio atžėlimo galvą. Seniausi ir didžiausi paprastieji bukai auga Šilutės miškų urėdijoje, Norkaičių girininkijoje. Tai retas medis mūsų šalyje ir spėjama, juos pasodino vokiečiai. Visai neseniai 15 paprastųjų bukų buvo suteiktas augalų nacionalinių genetinių išteklių statusas. Norėčiau pristatyti vieną iš našesnių, galbūt našiausią, sakyčiau, beržyną Lietuvoj. Esam Biržų girėje, Spalviškių girininkijos, 179 kvartalas, sklypas 1. Už nugaros man yra Biržų miškų urėdijos valstybinis beržo genetinis draustinis. Amžius beveik 70 metų jau, skirtas išlaikyti vietinio beržo populiacijai, kadangi šitas medynas užaugę savaime, be jokio žmogaus įsikišimo, nesodintas, neželdintas, natūraliai pats užaugęs ir kaip matot, yra vos ne etalonas beržo, kadangi vidutinis aukštis medyno yra 30 metrų, skersmuo 29. Tiesa, tai buvo 2013 metais, tai šiai dienai galima manyti, kad šiek tiek šitie rodikliai į didesnę pusę. Plotas 6 hektarai. Čia priekyje, kur mato, tai 1,5 hektaro, buvo toks bandymas, patarimas, kad reiškia, kaip atkurti vat, būtent tą patį beržą iš tos pačios vietinės kilmės. Buvom padarę atvejinius kirtimus.
buvo eglės antras sardas, bet šitai vietoj gamta pasirodė turbūt stipresnė. Kaip matote, eglynas apačioje vėl kyla. Toliau ten, kadangi didelis plotas, 2011 metais vėl padarė atvejinius kirtimus, ten rezultatas atsikūrė beržo, eglės jau nėra. Manom, kad šitą beržyną galbūt pavyks išlaikyti ir ateities kartom. Nes dabar, pavyzdžiui, mes šiemet irgi vieną plantaciją beržo pasisodino Vabalninko girininkijoje, beveik 1,9 hektaro. Tai ten visi beržai skiepyti, bet jie surinkti iš visos respublikos. Ir iš mūsų paimta, ir, sakykime, ir iš Prienų paimta, ir netgi iš Švedijos bandyta vežti klonų įmaišyt, kadangi jie po to, kai jau ateina derėjimo laikas, jie natūraliai kryžminasi. Turi gautis maksimaliai geras rezultatas, kad jeigu surinkus iš jų sėklas, pasėjus ir tuos beržikus jau po to sodinant į mišką, tai jie bus patys našiausi, lyginant su tais, kurie nelabai auga, neturi tų savybių ir tų parametrų, va, kaip šitie. Praktiškai iki pirmų šakų žalių vos ne 20 metrų kamienas. Tai labai labai geras rodiklis. Dar vienas dalykas, šitas beržas praktiškai yra be branduolio. Čia iš šito medyno ne vienas jau beržas yra ir kitose girininkijose, ir jau net ne giriai. Nes giriai praktiškai mes beržų nesodinam. Jie pas mus čia auga labai puikiai ir didelių problemų nėra. Tai vat iš šito medyno jau tų vaikų, jau palikonių jau yra daugiau kur pasibarsti. Na štai, dabar mes prie aukščiausio beržo, netgi respublikai laikoma, kad tai yra aukščiausias. Nors teko girdėti, kad Prienuose buvo, bet pagal viską kaip ir nežinau, Wikipedijai parašyta, bet šiaip tai kalba, kad būtent mūsų beržas. Reiškia, aukštis 34,5, diametras 39, bet tai buvo 2013 metais miškų tarnybos, reiškia, įvertinta. Tai dabar, jeigu pridėjus 3 metus, turbūt jau būtų apie 40 ir nemanau, kad jisai būtų sužemėjęs. Amžius šiai dienai 70 metų. Gamtinė branda beržo 91 metai, tai praktiškai jisai dar 20 metų turėtų prastovėti ir augti be jokių kažkokių problemų. Nepamirškime, kad miške ne tik medžiai auga. Miškas mums suteikia ir daugybę kitokių gėrybių. Taip pat ir grybų. Esam Žemenos girininkijoje, esam valstybės įmonė Švenčionėlių miškų urėdijoje, Žemenos girininkijoje, kažkuriam tai kvartale. Mes tokio kaip grybavimo taisyklių, tai na, specialių kažkokių, tai iš tų, na, kas svarbiausia, tai reikėtų atkreipti dėmesį į tai, kad na, prieš einant į mišką, tai yra miško lankytojo taisyklės, tokia kaip atmintiniai. Na ir kiekvienas, lankytojas turėtų žinoti, bent jau būti susipažinęs su šitą atmintinį, žinoti pagrindinius tenais tokius, tai, sakykime, tai nuostatas. Na tai vienas iš tokių, tai be abejo, tai yra jau, kurie puikiai visi žino, kad miške nešiukšlink, ta prasme, neniukok paklotais miško, neniukok medžių, nu, elkis taip, kaip kad tu norėtum, kad elgtųsi pas tave, kieme pas tave, namuose. Tai tokie, sakykime, bendras visai pasakymas. Va, na, o grybaujant, tai be abejo, yra, žodžiu, iš tokių pagrindinių taisyklių, tai būtent, kad reikia palikti tą vadinamą grybieną miške, na, nerauti grybų, nespardyti grybų. Tai ką reikėtų paminėti, galbūt iš tokios na, mokslinės informacijos, kad Lietuvoje viso yra priskaičiuojama apie 2000 grybų rūšių. Na, apie 100 grybų rūšių yra valgomi grybai Lietuvoje. Na, o mes maždaug, taip sakykime, taip grybautoje renkam maždaug apie 10-15 rūšių, kurios yra populiariausios ir jas atsirenkame. Na, tai iš tokio jo populiariausių grybų, tai be abejo visi žino, tai baravykai,
voveraitės, rudmėsės, ūmėdės, gudukai, va, tokie populiariausia, tai lepšis, raudonviršiai, grybai. Na, šiuose kraštuose Aukštaitija, tai yra, tai Aukštaitijoje populiariausia visada buvo baravykai ir voveraitės. Tai nuo seno daugiausia, beje ir dabartys daugiausia yra surinkama be abejo voveraičių. Prašau, ūmėdė, populiariausias Lietuvoje grybas. Reikėtų geriausiai visada pjauti grybą, kad liktų grybieną. Vienas dalykas, negalima dar laužti grybo per pusę, kai kotukas pusėje lieka, kotukas, nes tas likusi dalis, jinai pūdama, sunaikina grybieną. Yra rekomenduojama. Taip ar taip, šiaip ar taip reikia stengtis būtent laikytis tokių taisyklių, nes jeigu norim, kad būtų gausų miške grybų kiekvienais metais, tai va tokios va, šitos taisyklės būtent ir padeda gausinti. Nerekomenduotini grybus rinkti pakelėse, ten šalia miestų, parkuose, skveruose, kur sunkių metalų yra, nu, koncentracija žymiai didesnė negu miške. Tai va, važiuokite čia į Labanorą, į tokius didelius miškų masyvus, tai čia patys sveikiausi grybai, patys geriausi ir daugiausiai jų. O čia yra gudukas. Ar žinojote, kad ąžuolai yra šviesiamėgiai medžiai? Todėl miške, girioje, kur juos riboja kitų medžių laja, jie auga aukšti ir liekni. O vidury laukų augantis ąžuolas yra labai kuplus. Laida, kur giria žaliuoja, atsisveikina su jumis iki kito karto, kuris bus rugsėjo 23 dieną.